eteryje laida savaitės aktualijos su vertimu į gestų kalbą. Žiūrėdami šią laidą sužinosite, kokios aistros ir dėl ko verda prie maldininkų ir turistų mėgiamo Kryžių kalno, kuo baigėsi dalies politikų inicijuota interpeliacija Šiaulių rajono vicemerui ir kodėl baigti savo politinę karjerą priversta Šiaulių miesto savivaldybės tarybos narys Mindaugas Žukauskas. Maldų vieta Kryžių kalnas tarp šiauliečių dabar apipintas ne šventomis giesmėmis, o žemiškesniais dalykais. Paaiškėjus, kad prie Kryžių kalno prekiauti labai pelninga, dabartiniai prekeiviai pasijuto varomi lauk. Vietos valdžia ruošia konkursą, kam teks pirmenybė čia prekiauti. Ko išsigandom, kad neteksim savo darbo? Kodėl? Todėl, kad konkurso sąlygos yra tikrai nelygia teisės. Aš asmeniškai neturiu nei tautodalinko pažymėjimo, nieko. Tik mes turim, kaip dirbam, pagal verslo liudijimus. Tai bijom savo darbo vietų netekti. O kodėl tokia grėsmė iškilo? Todėl, kad pirmumo teisė yra tautodailininkam, o mes nieko neturim, jokių tautodailininkų pažymėjimo. Tai va, dėl to ir įsigandom. Meras sako, kad tai svarstyti pradėta po skundų. Vieni tiesiog prašo tos vietos, kiti apeliuoja, kad jie bus šventesni. Išgyvendins blizgučius ir žaisliukus, kurie esą nedera prie Kryžių kalno ir pamaldumo. Problemėlė buvo, kad skusdavosi kiti norintys pageidauti anksčiau, kad būtų galimybė sudalyvauti konkurse ir kad tik būtų religinė tematika. Teisybė, kieno prekės Kryžių kalnui tinkamesnės, nustatys konkursui parengtas projektas. Esą auskarų pardavėjai nuo čia bus vėjami lauk, jei jų vietą pretenduos tautodailininkas. Pirmumas būtų kaip prioritetas, jeigu tautodailininkai, jeigu norėtų dalyvauti ir prekiauti su savo pagamintais gaminiais šią tematiką, religinę tematiką. Prie Kryžių kalno dabar prekiaujantys žmonės įtarinėja, kad jau sumanyta ir sutarta, kas vietoje jų čia pildysis kišenės. Gandų lygiai. Visokių yra. Kad gali ateiti kryždirbys. Net yra minimos pavardės, aišku, aš jų neprisimenu tų pavardžių. Nu, bet čia yra, man atrodo, tik tai ant to vardo. Nu. Yra kalbų, kad čia labai aukšto lygio nori ateiti. Aukšto lygio politikų pažįstami ir aukšto lygio menininkai. Ir taip, ir taip. Nu, aš bijau gal įžeist prekiautojus ir kurie mėgsta tos gaminius. Šiaip gal ne vietoj kinietiški gaminiai būtų, o lietuviški tai. Nu, įvairūs blizgučiai, žaisliukai ten. Ten tai jau tikrai prie Kryžių kalno ne vieta būtų. Tautodailininkė parduodanti ir vieną kitą, taip sakant, blizgutį tikina, kad giliai išmastytų dirbinių čia niekam nereikia. Ji pati jų neveža. Aš pati tautodailininkė esu, bet žinokit, aš su savo prekėm nestoviu čia, nes jų neperk. Čia yra ne ta vieta, kur tautodailės prekėm pirkti. Eugenijai pritarė ir kiti čia parduodantys ežikus apyrankės auskarus. Esą lietuviški rūpintojėliai metų metus ant prekystalių tik dulka. Tojėlis. Tikrai surištas su Lietuva, jau čia grinai lietuviškas dirbinys. Ir atvažiuoja ekskursijos. Gidai rodo tiesiog, aiškina turistams, kas tai yra, ką jisai reiškia. Jie atsistoja, pasiklausia, pasižiūrėja, oi labai gražu ir visai tualeta. Už tai bokalus su užrašu Lietuva ar Kryžių kalnas pirkėjai pamaldžiais veidais šluoja ir už kosminę kainą. Bokalas, nu kas jam bloga? Prie Kryžių kalno. Nu, bet jį galima naudoti. Čia yra suvenyrinis. Jisai ne, jo nebūtina jį pilti alų. Čia yra suvenyras. Lietuviškas suvenyras. Su lietuviška atributika. Kryžių kalnas. Negi būtina iš jo gerti. Jisai yra suvenyras. Taigi panašu, kad Šiaulių rajono politikams užduotis įsileisti prekę ne tik Kryžių kalnui pritinkančią, bet ir perkamą, ne iš lengvųjų. Kryželis paprastas medinis iš dviejų pagaliukų, tai jau tautodailė ar dar ne? Aš žinokite, nelabai iš tos ryties specialistas, tai čia bus sudarysime komisiją ir nuspręs tos, kurie gaminiai tinka, kurie ne. Meras šito nesijims spręsti. Dėl vietos prekiauti prie Kryžių kalno net politikos lygmenių kaunamasi ne šiaip. Čia patekus konkurencijos nelieka, turistų srautai garantuoti. Kas aktyviai pretenduoja į šventą, o gal tiesiog šiltą vietą, bus matyti, jei taryba patvirtins konkursą.
Šiaulių miesto savivaldybėje šiandien apsilankė šių metų jaunimo verslumo skatinimo konkurso laimėtojai. Savivaldybė tokį konkursą organizavo jau antrus metus iš eilės. Pernai finansiškai paremtos tik jaunųjų verslininkų idėjos. Šiemet nuspręsta atkreipti dėmesį ir į vyresnio amžiaus verslininkus. Šiemet yra nauja koncepcija paleista, tai yra ir jaunimo verslumo, ir 50 plus amžiaus vyresnio amžiaus žmonių skatinimas. Ta idėja gimė stebint bendras ekonominės tendencijas, bendras įžvalgas, bendra Europos Sąjungos kontekste augantį rūpestį vyresnio amžiaus žmonėms, kuriems yra sunkiau integruotis į darbo rinką, tačiau ten yra gerų specialistų ir kuriems reikia paskatos įkurti savo verslus. Savivaldybė pernai finansiškai paremė 5 jaunuosius verslininkus. Šiemet planuota paremti daugiau idėjų, tačiau kiekvienai skirti mažesnę pinigų sumą. Tačiau konkurso dalyvių šiemet buvo mažiau nei pernai. Nepaisant to, nuspręsta iki 2000 eurų suma paremti 6 verslininkus, 4 jaunimo kategorijos ir 2 vyresnio amžiaus. Šiemet 3 daugiausia konkurso balų surinkusius verslininkus iki 1000 eurų suma paremė ir bankas. Verslininkai ir savivaldybė pasirašė sutartis. Daugiausia balų konkurse surinkęs jaunasis verslininkas Karolis Balsys paramą panaudos pramonės srityje. Ir idėja yra pati paviršiaus padengimas, būtent darbos juridinis asmenim, ir šiuo metu vykdome aliuminio nadavimą, tai yra būtent paviršiaus padengimas. Tačiau vat, šį konkursą sudalyvavus šiame konkurse planuojame įsigyti dar papildomus 2 įrenginius, kurie plės veiklą būtent tokia, kur Lietuvoje dar nėra labai populiari. Tai yra hidrografika, būtent padengimas tam tikrą plėvelę ir chromavimas. Tai ganėtin irgi tokia specifinis dalykas, kuris būtent yra naudojamas dažniausiai automobilių pramonėje. Kitas paramos sulaukęs jaunasis verslininkas įsipareigoja investuoti jaunimo verslumą ir lyderystės skatinimą. Tam steigs specialią akademiją, kurią ir panaudos gautą paramą. Tai bus perkamas edukacinės priemonės jaunimui ir priemonės, su kuriom dažniausiai dirba verslo įmonės, bet jos bus taikomas jaunimui, kad jaunimas, būdamas 13-15 metų, galėtų kuo anksčiau tai išbandyti ir baigęs mokyklą jau galėtų parodyti tam tikras kompetencijas. Savivaldybė skirti keli tūkstančiai eurų tik pusę sumos, kurią verslininkas dalyvaudamas konkurse privalėjo turėti. Nepaisant to, konkurso laimėtojai sako, kad tai puikiai galimybė realizuoti savo idėjas, o gauta nauda ne tik finansinė. Skatino labiau įsigilinti į savo veiklą, nes vis tiek reikėjo pristatyti projektą, reikėjo sudaryti tikslę sąmatą, tarkim, kokių būtent įrenginių pirksim, ką būtent naudosim ir kiek išleisim būtent, tai šitas būtent pats projektas ant lapo, kaip sakoma, surašytas, tikrai turėjo daug naudos, nes patys pastebėjimo būtent kiek viskas kainuoja ir panašiai. O taip pat, kaip sakoma, ta sinergija yra, kur būtent pradėjus šitą veiklą jau sakoma, negalima sustoti. Ir tarkim, tikrai buvo minčių kartais, kad gal čia neverta taip daryti, bet aplinkiniai palaiko, būtent savivaldybė palaiko ir tikrai viskas einasi būtent į gerąją pusę. Tikrai tai yra tokia investicija, kuria galbūt leidžia mažiau bendrauti su bankais ir įsipareigoti jiems ir toks greitesnis, paprastesnis kelius pradėti savo veiklą. Sutartį su savivaldybė pasirašę verslininkai gyvendinti savo idėjas turės mažiau nei per 2 mėnesius. Pakankamai mažą limitą, nes iki metų galo jie turi įgyvendinti tas idėjas arba bent jau, kaip sakant, suinvestuoti tas lėšas, kurios buvo suplanuotos. Dėl to, kad iki metų galo mes turime ir biudžetą lėšas panaudoti. Pasirašydami sutartys, verslininkai taip pat įsipareigojo dar 2 metus vykdyti savo veiklą ir apie ją teikti savivaldybėje ataskaitas. Tiek laiko rūpimais klausimais jie galės gauti ir reikalingas konsultacijas. Porą metų iš eilės Baltijos šalių regbio top lygoje karaliavę Baltrek Šiauliai šį sezoną čempionų titulą perleis savo amžiniems varžovams – Šiaulių Vairo Kalvio ekipai. Nors paskutinėje kovoje vairiečiai svečiuose nusileido Kauno Žalgirio komandai rezultatu 24-23, dar prieš šį susitikimą auksas jau buvo Vairo Kalvio rankose. Tuo tarpu Kauno Žalgiriui pergalė prieš čempionato lyderius buvo lemtinga. Kauniečiai pirmą kartą top lygos istorijoje pasidabins sidabro medaliais. Žalgiriečiai paskutinėse rungtynėse atidavė visą
visas jėgas. Maršas prasidėjo Vairo Kalvio ekipos naudai. Po brolių Gedimino ir Kestučio Marcišausko baudos smūgių šiauliečiai pirmavo rezultatu 6-0. Vis dėlto Žalgiris, norėdamas iškovoti vicečempionų titulą, privalėjo pasitempti, ką ir padarė. Po 11 iš eilės Dainiaus Tamoliūno taškų ir Domanto Tautko žeminimo bei tikslaus to paties Donato Tamoliūno realizacijos smūgio, kauniečiai pabėgo į priekį rezultatu 18-6. Tačiau pirmojo kėlinio pabaigoje teisėjas parodė geltoną kortelę Domantui Tautkui ir žalgiriečiai kiek sutriko. Tuo netruko pasinaudoti Vairas Kalvis ir antrajame kėlinyje rezultatą išlygino. Žalgiris nepasidavė ir po realizuotų baudos smūgių vėl atsiplėšė nuo vairiečių 4 taškais. Na, o paskutinė rungtynių minutė Žalgirio fanams tapo tikru nervų išbandymu. Kamuolį pačiame įskaitinio ploto krašte prispaudė Vairas Kalvis ir šiauliečiai įgijo progą išplėšti pergalę. Vis dėlto paskutinis realizacijos smūgis nebuvo tikslus ir Žalgiris vos 1 taško persvarą šventė pergalę. Tuo tarpu buvę čempionai Baltrek Šiauliai kitą savaitgalį paskutinėse varžybose susitiks su top lygos outsideriais Latvijos Kekavos Transakt Promiesnieki ekipa. Tačiau nei pergalė, nei pralaimėjimas jau nieko nelems. Kad ir kaip baigtųsi varžybos, Baltrek ekipa šį sezoną tenkinsis bronzą. Na, o paskutiniai 4-tieji liks Latvijai. Paskutiniuoju 20-uoju klausimu Šiaulių rajono savivaldybės taryba svarstė mero pavaduotojo Algio Mačiulio interpeliacijos klausimą. Vicemero ją inicijavo opozicinio socialdemokratų ir konservatorių frakcijos. 9 politikai pasirašė po interpeliacijos tekstu ir išreiškė nepasitikėjimą vicemeru. Politikams nepraslydo pro akis tai, kad mero pavaduotojo prieš tai dirbusio Meškuičių gimnazijos direktoriumi atžvilgiu buvo pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl dokumentų suklastojimo ir disponavimo suklastotų. Algis Mačiulis nuo baudžiamosios atsakomybės buvo atleistas pagal laidavimą, o į nukentėjusi nuo nusikaltimo asmenų fondą turėjo sumokėti piniginę įmoką. Pasak vieno iš interpeliacijos iniciatorių, konservatoriaus Alfredo Januškos, šis įvykis Algį Mačiulį kaip vicemerą kompromituoja. Tokios reputacijos žmogus tikrai netinkamas yra tom pareigom. Tikrai neanalizuojant visų kitų procesų, kas vyksta savivaldybės taryboje, jo asmeninis indėlis į mūsų tarybos narių darbą ir visa kita tikrai tai neturi esmės. Esmė, kad šitas žmogus turbūt neturėdamas autoriteto visuomenėje ir bendruomenėje negalėtų dalyvauti viešuose procesuose ir bent jau moralizuoti ir aiškinti, kaip reikia žmonėms gyventi. Konservatorių mintims pritarė opozicijos partneriai socialdemokratai. Šito pareiškimo tekstas yra labai aiškus, konkretus, paremtas vadovaujantis vietos savivaldos įstatymu ir turimais teisiniais dokumentais apie mero pavaduotojo Mačiulio padarytą nusikalstamą veiką. Todėl manau, kad tarybos daugumai šiandien dieną nėra sudaryta jokių galimybių teikti, kad opozicija kažką išgalvoja pareiškimo tekste. Ir kad siekia tokiu būdu kažką įsigalvojusi pašalinti iš pareigų, pasiekti, kad būtų pašalintas iš pareigų mero pavaduotojas Algis Mačiulis. Tarybos nariai stebėjosi, kodėl apie turėtus reikalus su teisėsauga Mačiulis neinformavo nei savo rinkėjų, nei savivaldybės ar tarybos. Tylėjimu ir informacijos neviešinimu buvo apkaltintas ir pats rajono meras Antanas Bezaras. Tribūnoje žodį taręs vicemeras Algis Mačiulis politikams pateikė savus atsakymus. Man šito dalyko informuoti nereikėjo oficialiai. Gavus teistumą, tada klausimas yra sprendžiamas kitaip. Antras dalykas, visose informacijos priemonėse tie dalykai buvo viešinami ir žinojimas buvo visiems daugiau negu aiškus. Ir rinkėjai žinojo. Ir kada vyko rinkiminė kampanija ir vyko rinkimai, tie triukšmai jau buvo pakankamai, kaip sakė ir gerbiamas tarybos narys Algimantas Gaugas, jau buvo žinomi. Bet jie neturėjo realaus pagrindo, kad būtų galima sakyti, jog Mačiulis ėmė į kairę, į dešinę ir darė žalą vienam ar kitam ar pačiai savivaldybei. Liberalą Algį Mačiulį apginti mėgino ir bendrapartietė Regina Rupšienė. Pasak jos, atsakomybė dėl tokios situacijos turėtų prisimti ankstesnė Šiaulių rajono savivaldybės administracija. Buvo galimybė administracijos direktoriui priimti kažkokius veiksmus dėl netinkamos susidariusios situacijos Meškuičių gimnazijai. Bet traukinys nuvažiavo, įvertinimų nebuvo, administracinių nuobaudų nebuvo ir atsitiko taip, kad atsitiko, kad 16 tarybos narių vis dėlto suteikė pasitikėjimą Algiui Mačiuliui tapti vicemeru. Po ilgų politikų diskusijų siekė slaptas tarybos narių balsavimas. Jis rajono vicemerui susiklostė palankiai. Iš 21 balsavusio jo atleidimui pritarė tik 8 tarybos nariai. 13 buvo prieš, nei vienas nesusilaikė. Nuomonė yra teigiama.
Iš tikrųjų, tai tas nepasitikėjimas buvo visiškai ne dėl mano darbo, o dėl darbo ankstesnėje įstaigoje. Ten jokių grobstimų nebuvo, piniginių lėšų švaistimo taip pat nebuvo. Galų galia ir prieš rinkimus už mane pasisakė rinkėjai gausiai, jau ta polimo akcija buvo prasidėjusi prieš mane. Tai aš taip ir galvojau, kad iš tikrųjų, jeigu yra dirbama rimtai, o ne užsiimama tik tais oro drebinimu, tai taip turėtų ir būti. Rajono meras po balsavimo netviravo ar palaikė savo pavaduotoją ir koalicijos narį. Su vicemeru dirbame jau beveik 2,5 metų, kaip šiandien buvo pareikšti kaltinimai, buvo jas tos šnektos ir prieš rinkimus buvo prasidėję, o dirbant dabar kartu dėl pavestų užduočių vykdymo pretenzijų neturėjau ir kaip žmogui, ir kaip vicemerui. Tuo tarpu opozicija po balsavimo neslėpė pasipiktinimo. Dauguma prisimė atsakomybę. Jie nesuprato motyvų, nesuprato esmės, kad žmogus, vicemeras, padarė nusikalstamą veiką, paprasčiausiai jo nepasodino į kalėjimą ir jam paskyrė dar vicemero kėdį. Tik dėl to. Mes tikrai nesiruošiam ir nenorim, kad kalėjimus sodintų žmonės, juos galima ir kitokiais būdais turbūt paraginti, kad nedarytų nusikalstamų veikų. Tačiau šiuo atveju parodė, kad jiem tinka ir toks moralinis veidas. Ir manau, kad tas moralinis veidas dabar yra visų valstiečių daugumos, liberalų ir darbiečių tie patys veidai. Nauji savivaldybių rinkimai numatyti 2019 vasarį. Iki tol Šiaulių rajono vicemeras Algis Mačiulis ir gali dirbti. Tai kaip žinia, 18 metais Šiaulių mieste bus labai gražus jubiliejus, būtent regbio sporto šaka 45 metai. Ir čia gal nepasakysiu, kas sutapimas, bet yra labai gera žinia iš Tarptautinės regbio federacijos, iš Lietuvos regbio federacijos, kad Lietuvoje numatyti yra vykdyti du čempionatai, tai būtų U18-18-mečių vaikinų aukščiausio diviziono varžybos, tai planuojame taip pat vykti Šiauliuose ir vyrus augusi 7-7, kurioje olimpinė rungtis yra, tai būtent antro diviziono varžybos taip pat planuojama Šiauliuose. Ką galim pasakyti apie šias varžybas, tai 18-mečio tarpe tai apsilankytų 16 valstybių sportininkai, o vyrų amžiaus grupėje tai vasaros metu tai būtų 12 valstybių. Tai tikrai nemažas žmonių kiekis, nemažas aukštos klasės sportininkų, regbio gerbėjų, regbio profesionalų. Ir ką galim pasakyti, kad džiaugiamės, kad Šiauliuose turime galimybę tokias varžybas turėti. Šiauliuose yra tikrai labai geras žiūrovas, kadangi Šiauliai vis tiek kaip ir regbio sostinė yra, ir tikrai jinai regbio sostinė yra, ką galim pamatyti Baltrekso ir Vairo varžybų metu, kai susirenka stadionė žmonių, tai tikrai gyventojai išmano regbį, tai manome, kad susilauksime nemažai ir žiūrovų. Ko gero, tai į tai atkreipia ir federacija regbio, kad Šiauliuose yra tinkama vieta. Ir tuo labiau, kad, kaip matote, vyksta statybos, būtent specializuoto regbio stadiono, kurio danga būtent mokyklos kolektyvo dėka yra puikios formos, jau dabar šiai dienai yra parengta varžyboms, o šiai dienai vyksta būtent pastato statyba su tribūnomis dengtomis 500 vietų. Ir manome, kad būtent jau iki gegužės mėnesį tikrai statybos darbai visi bus pasibaigę, galėsim puikiai ir to pačiu ir atidaryti stadioną ir būtent atidaryti regbio namus mieste. Šių metų birželio 29-ąją prasidėjo žinomo krepšininko Europos čempiono krepšinio klubo Šiauliai prezidento Mindaugo Žukausko politinė karjera. Tądien jis oficialiai prisiekė ir tapo Šiaulių miesto tarybos nariu. Žukauskas į tarybą atėjo pagal visuomeninio rinkimų komiteto Artūro Visocko nepartinį sąrašą ir pakeitė į Vokietiją išvykusią savo kolegę Irina Barabanovą. Tačiau tarybos nariu Mindaugas Žukauskas pabuvo vos 4 mėnesius ir dabar iš politikos traukėsi. Atsisakyti mandato jį pareigojo susikloščiusi situacija. Mat savivaldybė praėjusią savaitę tapo Mindaugo Žukausko vadovaujamos krepšinio komandos Šiauliai dalininkė. Pagal savivaldos rinkimų įstatymą tarybos narių negali būti asmuo, kurio vadovaujamos įstaigos savininko ar dalininkė yra savivaldybė. Mindaugas Žukauskas nusprendė atsistatydinti iš tarybos nario pareigų ir apie tai jau yra oficialiai informavęs vyriausiąją rinkimų komisiją. O
pavojingas vairavimo situacijas imituojančioje trasoje vairavimo įgūdžius būtinus lietuviškam rudeniui demonstruoja pats Baltijos šalių rekordininkas Dakaro ralių lenktynininkas Antanas Juknevičius. Sportininkas sako, kad saugus vairavimas prasideda nuo paprastų ir brangiai nekainuojančių dalykų. Nedideli kaštai gali pagerinti, pavyzdžiui, matomumą. Ne? Aš kalbu, pavyzdžiui, apie stiklą priekinę. Ne? Jeigu jūs turit gerą valymo skystį, jeigu jūs užsidėjot naujus valytuvų šepetėlius, kas nekainuoja brangiai, tai jūs iš karto turite žymiai geresnį matomumą. Reiškia, iš vidaus irgi reikia nusivalyti stiklą. Kai nenustoja lyti ir keliai jau panašiai į čiuožyklas, pats laikas susirasti tokią gatvę ir suprasti, kad ruduo jau tikrai atėjo. Ir kas svarbiausia, kad reikėtų pasiteniruoti šiek tiek, išvažiavus iš namų, jeigu jūs turit kažkokią gatvę ramesnę, aišku, būtinai vertinu situaciją, bet pabandyt, važiuojant va, tokiu greičiu, kokiu jūs važiuojat kiekvieną dieną į darbą, gal pastabdyti ir pasižiūrėti, kaip elgiasi automobilis. Nes žmonės tikrai neįvertina, jie važiuoja lygiai taip pat kaip vasarą. Kitas vairavimo meistro patarimas – netaupyti saugumui. Jei taupai, važiuok autobusu, nes taupieji vairuotojai gali ir liūdnojoje statistikoje atsirasti. Investuoti į padangas ir nors dažnai mes galvojam, kad tos padangos kainuoja brangiai, gal aš kaip nors išsisuksiu, bet tas išsisuksiu, tai dažniausiai baigiasi grioviuose ir nedaug dėvė dar kartais ir su sužalojimais. Kita investicija į saugumą salone. Vaikai jame negali ridinėtis lyg žaisliukai šokoladinėme kiaušinyje. O jeigu štai tokia situacija slidžiame kelyje, galima tik įsivaizduoti, kuo tai gali baigtis vaikams. Vaikas prisiektas suaugusių diržu, jisai gali tikrai išslysti ir jo taip tas diržas neapsaugos. Tai šitoj situacijoje tos kėdutės iš tikrųjų yra būtinos ir jos ne tiek kainuoja, kiek paskui gali kainuot vėl. Na, jeigu įvyktų nelaimė, tai mes suprantam, kad mes prakeiksim save, kad kažkada neinvestavom. Apie išbandymus lietuviškai rudenėjančiuose keliuose Antanas kalba ne šiaip. Sako, nereikia nei dykumų bekelės. Spalis Lietuvoje išmoko patirčių, kurios prilygsta dykumos lenktynių trasai. Oras nekoks, matomumas prastas. Tai kažkiek aišku, kad mes turim būti dėmesingesni kelyje. Ir va tai yra turbūt tie dalykai, kurie mums praverčia ir Dakare, nes ten visą laiką turi labai koncentruotai išlaikyti dėmesį. Išbandyti ekstremalaus vairavimo trasas pasiūlyta ir Antano pamokas stebėjusiems. Pabandė tikrai jau nesakys, kad ruduo ir žiema atėjo netikėtai. Na, slidžių kelių kaip vairuot, visų pirma, kas liečia padangas, tai turėtų būti kuo geresnės, ypač žiemą, nes tikrai lemia mašinos slidimas, sakykime, ar avariją galima išvengti. 100%. Visada gali laukti staigmenų, kaip šiandien man buvo, ir tikrai netikėtos situacijos, ir negali būti pasiruošęs tam. Tokie užnešimai, paslydimai. Važiuoji ir atrodo lyg ir gerai, bet paukšt paima ir slysta automobilis į šoną. O Dakaro ralį įveikęs Antanas vairuotojams turi patį rimčiausią patarimą, ką pirmiausia reikia paruošti, kad vairuotume saugiai. Svarbiausia detalė visada yra va čia. Kažkaip visi galvoja, kad yra koja, kad ranka. Svarbiausia detalė yra galva. Reikia visą laiką matyti aplinką, reikia įvertinti. Ir jeigu naudosimės ir viską daisim protingai, aš manau, kad auto įvykių tikrai galima išvengti. Statistika rodo, kad rudenį padvigubėja avarijų, daugėja žuvusiųjų keliuose. Nesuvokiama, žinant, kad gerėja kelių būklė, apšvietimas. Vadinasi, Antanas teisus. Kas kartą sėdant prie vairo, reikia iš naujo išlaikyti sąmoningumo egzaminą savo sąžinėje. Povilo Višinskio bibliotekos Amerikos skaityklojeatidaryta neįprasta paroda. Joje galima išvysti daugiau kaip pustrečio šimto monetų. Ir ne bet kokių, o vieno amerikietiško cento, dar vadinamo Lincolno centu, dėl jo averse besipuikuojančio Amerikos prezidento Abraomo Lincolno bareljefo. Ši kolekcija tiesiai iš Jungtinių Amerikos valstijų į Šiaulius atkeliavo neatsitiktinai. Nedaug kas žino, tačiau ant šios monetos esančio Lincolno bareljefo autorius, būtent Šiauliuose gimė skulptorius Viktoras Deividas Brenneris. Amerikoje gyvenanti išeivė Danutė Mačernienė kažkokiu tai būdu, vat per kažkokius komunikacijos kanalus nugirdo, kad Šiauliuose yra toks dizaineris Vilius Puronas, kuris pristatė savo tokią idėją įamžinti Šiauliuose gimusio, vėliau emigravusio Jungtinės Amerikos valstijas Viktoro Deivido Brennerio atminimą. Ir jai labai patiko ta mintis, būtent, kad va šiauliečiai kažkaip taip tarsi gražiai nori savo protėvių, kažkokių tai garsių žmonių įamžinimą.
sukurti ir jinai kaip ir inicijavo ir ten ne jinai viena pati tame procese dalyvavo, Amerikos lietuvė bendruomenė buvo įjungta. Seniausi šios kolekcijos eksponatai nuo 1859 iki 1909 cirkuliavusios 1 cento monetos, kurių averse iškaldinta indėno galva. Viktoro Deivido Brenerio sukurtas prezidento Lincolno atvaizdas monetų averse pradėtas naudoti nuo 1909 ir nuo to laiko jau daugiau kaip šimtmetį nepakito. O štai monetos reversas iki šių dienų keitėsi ne kartą. Iki 1959 metų buvo naudojamas tas vadinamas kviečių varpos. Po to buvo pakeista į Lincolno memorialo vaizdą. 2009 metais, kada buvo minimas Lincolno 200 metų gimimo metinės, netgi buvo per vienus metus buvo sukurtos reverso netgi 4 skirtingos versijos, kuriuose buvo vaizduojami atskiri Lincolno gyvenimo etapai, ten sakysim, nuo jo vaikystės, studijų metų, profesinės veiklos iki jo prezidentavimo. Tiesiog labai įdomu, kaip amerikiečiai vat, monetose įamžina ir savo istorinius tam tikrus etapus. Ir nuo 2010 metų iki šiai dienai reverse yra naudojamas taip vadinamas sąjungos skydas. Visas šios monetas galima išvysti parodoje. Taip pat galima pamatyti, kiek jos kainavo, mat beveik visos pirktos įvairiuose aukcionuose. Brangiausia štai ši, kaldinta 1922. Už ją kolekcijos rinkėjai paklojo 14,5 dolerio. Kol kas niekas nesiemė suskaičiuoti, kokia gi visos kolekcijos vertė. Tačiau kadangi joje monetų tiek daug, ji galėtų siekti ir kelis šimtus dolerių. Už tai Amerikos ekonomikai vienas centas dėl savo mažos vertės, kurią kelis kart viršyje nukaldinimo išlaidos, yra pats nuostolingiausias pinigas. Išlaidos nuostolis sudarė net 55 milijonus dolerių. Tai čia toks, vat gaunasi didžiulis paradoks. Tas vat, tarsi pinigas, kuris neša, ta prasme, yra padengtas tam tikra verte, jis yra vat, nuostolingas šaliai. Abraomas Lincolnas vienintelis Amerikos prezidentas, kurio atvaizdas naudojamas ant monetos. Kiti iškilų šalies vadovai puikuojasi tik ant popierinių dolerių. Šią parodą visi norintys gali apžiūrėti iki metų pabaigos. Nors žieminių padangų sezonas jau ne už kalnų, pageidaujančių pasikeisti automobilių padangas iš vasarinių į žiemines, dar vos vienas kitas. Autoservisuose eilių nėra. Už lango dar pakankamai yra šlapia. Sezonas prasideda paprastai lapkričio pabaigoje. Lietuviai kaip ir visada pasilieka viską paskutiniai dienai. Tai kol kas tokio bumo padangų keitimo nėra. Bet jeigu kalbėti apie mane asmeniškai, tai va šiandien atsivežiau padangas ir keisiu savo automobilį. Ir dėl ko? Dėl to, kad iš tiesų liko tik tai porą savaičių, oro temperatūra yra pakankamai žema, tinkama ir žieminiam padangom. Ir aš pasiūlyčiau visiems vairuotojams nelaukti paskutinės dienos, kada iš tiesų yra eilės ir dirbama yra vos ne per naktis, o pasikeisti padangas iš anksto. Nelaukti lapkričio ragina ir kitų automobilių servisų atstovai. Siekdami išvengti didelių eilių, siūlo net specialias nuolaidas. Skatinam savo klientus šiais metais ypatingai montuotis kuo anksčiau. Tuo pačiu pasiūlome geresnės montavimo kainas, taipogi pasiūlome geresnės ir naujų padangų kainas, ypatingai dabar, kai atidarymo vyksta akcija, papildoma 15% nuolaida, tai klientai patenkinti. Padangų prekeiviai sako, šį sezoną padangų nebranginę. Viena iš priežasčių rinkoje atsiradę nauji gamintojai, tad konkurencija turi įtakos ir padangų kainoms. Padangos praktiškai nebrango. O nebrango galbūt todėl, kad šalia tų pagrindinių gamintojų, populiariausių, kurie buvo, atsirado ir labai daug gamintojų, kurie gamina padangas, sakykime, trečiosiom šalim, arba gamina padangas kažkokie nauji brendai atsirado. Esant didesnėje konkurencijai, praktiškai padangų kainos nekyla. Pastebima, kad vis daugiau vairuotojų renkasi naują ir kokybišką žinomų prekinių ženklų apavą savo automobiliams. Dažnas yra linkęs daugiau investuoti į savo saugumą ir nebeperka pigesnių restauruotų padangų. Nu, vis dėlto švietimas tikriausiai davė savo. Paskutiniais metais pastebėm, kiek vis dėlto mažiau tų dėvėtų padangų, mažiau perkama yra padangų, kurios netinkamos mūsų klimato sąlygom. Kiekvienas tikriausiai žmogus pradeda daugiau rūpinti savo saugumu.
Taigi paskutiniais metais pastebėjom, kad iš tiesų padangos yra renkamomis ne tik tai dėl kainos, bet ir dėl saugumo. Už tai geresnės kokybės ir geresnių brandų padangos yra perkamos. Mūsų klientai dažniausiai renkasi naujas padangas. Dažniausiai renkasi mūsų geras Yokohama padangas. Renkasi kokybę, visų pirma. Mes galim pasiūlyti nuo vidutinės klasės iki premium klasės, taipogi ir ekonominę, biudžetinę klasę. Padangomis prekiaujančių centrų vadovai tikina, kad klientai padangas renkasi pagal tai, kokiais keliais važinėja dažniausiai. Pastaraisiais metais vis rečiau yra perkamos dygliuotos padangos. Yra populiarios tarp tų žmonių, kurie daugiau gyvena užmestyje. Sunkiai pravažiuojami keliai, nenuvalyti, nevalomi, ten, kur yra, tarkim, nėra miesto valio. Dažniausiai ten renkasi žmonės. Tačiau tie, kurie važinėja daugiau užmiesčio keliais, jau jie nebesirenka. Tuo labiau, kad ypatingai tie, kurie ir užsienį išvyksta, nes, kaip žinome, užsienio šalyse, kai kuriuose yra uždraustos dygliuotos padangos. Padangų montavimo kainos Šiauliuose prasideda nuo 10 eurų, kaina priklauso nuo ratlankių dydžio. Padangų kainos sviruoja nuo keliasdešimties iki kelių šimtų eurų. Dažnas automobilių servisas jau siūlo padangų saugojimo paslaugą. Už papildomą mokestį vasarines padangas galima palikti iki pavasario. Primenama, kad atsikratyti nebereikalingomis padangomis galima civilizuotai. Nemokamai senas padangas privalo priimti visi padangų platintojai.